Sveiki visi atvykę į 11-ąjį Megustos gimtadienį. Ir visų visą laiką klausia, ką man reiškia Megusta. Megusta man reiškia patinka ir patinka šokti. Ką reiškia žodis Megusta savo gyvenime? Reiškia, kad Megustos gimtadienis man labai patinka ir šokti labai patinka. Tai yra smagu. Šokti? Megusta reiškia seni geri draugai, sena gera kompanija su ryčiu ir žiauriai viskas smagu. Ką reiškia tau žodis Megusta? Tai yra mano namai. Ačiū. Kas yra Megusta mano gyvenime? Iš tikrųjų labai geras klausimas. Megusta yra iš tikrųjų daug mano gyvenime, nes jinai yra mano iš dalies ir gyvenimas. Aš pamačiau, kai žmonės auga, aš pats augau su Megusta kartu ir ne vieni metai su Megustoje. Ir tai yra didelė mano dalis, kuri apima daug ką. Tai galim pasakyti, tai yra mano gyvenimas iš mano pusės. Taip. Megusta tai, kad šokis yra didžiausia vertybė, kokią gali turėti. Like Kimo Sabe, of course it's me, a better known as the Master G. I'm fucking in squad, sense the danger, when it's done by the Rapping Ranger. Ką tau reiškia žodis Megusta? Megusta tai yra tiesiog gyvenimo būdas. Man labai patinka čia šokti ir man tai reiškia laimę. Man ir taip pat džiaugsma, draugus, susibūrimą žmonių. Džiaugsma šokti. Take a ride, all you six better step aside. I stay in the squad, then I run away.